Mes tikim iš tikrųjų, kad ūkis evoliucionuoja ir kad tos evoliucijos pagrindas yra technologijos ir inovacijos. Turbūt tokių renginių esmė ir apskritai mūsų filosofijos esmė tai kad sukurti erdvę inovacijoms kurtis ir bendradarbiauti ūkininkams, startuoliams ir visiems ekosistemos dalyviams. Tai mes norim, kad šitie renginiai ir apskritai mes būtume kaip ryšanti jungtis, per kurią startuoliai ir technologijas kūrintys žmonės, įmonės žemės ūkio sektoriuje galėtų pasiekti rinką ir ūkius. I think this is a very professional event. I think Dojus Agro did a good job, and I think it's really important that startups with new technologies, with innovations, exchange with the farmers because they decide if they will use it or not. So if you are a scientist like us from the university, you think it's a good thing, but the customer needs to pay for it. So customers need to learn about the products, and this is a framework where innovative startups can present their new technology and discuss with the farmers, and the farmers get to know about new technologies. So very important. Turime išvykti į savo ūkių, į savo komforto zonos ir atvykti domėtis inovacijom, naujovėmis. Dojus Agro šiandien yra atrinkęs ir pristatęs puikius startuolių projektus. Vienas iš jų galbūt ateityje bus ir mano ūkyje, tai konkrečiai pristatymas apie lietaus debesį. Tai yra apie naujoves, apie inovacijas, apie lengvesnius ūkyje sprendimus ir apie mūsų pelningumą.